Nu ką, pizdukai, aš žinot, ko čia susirinkę dabar mes kovojam? Žinot, už ką čia kovojam? Tai aišku, žinom, už kalafiorus į pomidorus. A iš kur tu, berniuk, žinai? Na, o jeigu jau čia tai puikiai viską žinai, tai va bėgai ten paimi pomidorus ir meti į Seimą langų, supratai? Tik vienas pomidors 5 eurai. Eik nahui. Ei, tu nevarinėk jos nahui. Koks dar čia biblaižys, blėt, pračiulbo paukščio balsų, kuruo tu iš viso orientuojas, kiek dabar Lietuvoj viskas kainuoja? Ar žinai, koks čia skaičius yra, blėt? Nu, tik 4 arba 7. A tu kuruo kopus galvė iš viso orientuojas kainuose, a nihuje, blėt? Kovot. Visiems. Už Lietuvą kovot. Už Lietuvą. Mano fiureri, reikia kažką daryti. Žmonės išėjo į gatves. Prekyba sustojo. Visi nori pigių kopūstų. Kopūstų, blė, debilai, kurva. Ožka dabar pigiau kainuoja nei kopūstai. Mano fiureri, ar tikrinote Feisbuką? Feisbuką aš netikrinu, man visai nerūptas internetas, ten visi, kas iš vis komentuoja, tai yra psichiniai ligoniai, kuro daugiau jų kitaip negali pavadinti, visus nahui. Tai kur jiems apsipirkti? Tai va, šventoji, paršelio rojai, visą vasarą kopūstai beveik uždyka, blėt. O kas nors girdėjot apie trešnės? Jos dabar 19 eurų kainuoja. Liuks, užtat nėr ko trankytis po Anglijas visiems. Mano fiureri, bet kaip tada gyventi pensininkams? O tai kam jiems gyvent, blėt? Jie juk irgi žmonės. Ok, tu kūro, blėt, gaidi, kaip tu mane jau užpisai su savo kainom. Eik tu nahui, blėt. Asilė, tu kūro prakeiktas. Pideraste, blėt. Fiureri, siūlyčiau neimti galvą, ką kalba va šitie visi gaidžiai, kūros ir išdavikai, blėt. Vaidina, kad jiems rūpi tik žmonės. A man pokum, aš noriu šventąją. Į paršelio rojų. Na, tai kas ten gatvėje? Mano fiureri. Tik nesakyk, kad kalafiorai atpigo. Jau geriau nesakyk. Nes žinai, kur tau reikės juos susikišti. Į tą mažą, mažą rūdą. Mano fiureri, po euro įvedimo kainos iš tikrųjų krito. Skaičiai buvo tokie dideli ir sunkus, kad net laikė svorio. Aš suprantu, kad tu debilas. Ir dalbajobas, bet niekaip nesuprantu. Kodėl tu man pasakoji visas tas gatvės nesąmonės? Mano fiureri, mane siuntė tauta ir liepė asmeniškai jums pranešti, kad 3 dienas nieko nebepirks. Mes dar pažiūrėsim, kas čia nepirks.